Žygimantas Kučas, 13 taškų pelnės Lietkabelio polėje šalia manęs. Nuo pat rungtynių pradžios atrodė, kad didelė nervinė įtampa slegia abi komandas. Kaip pavyko su tuo susitvarkyti ir galų gale išplėštą pergalę? Tikrai, ir aš jaučiau, ir visi jautėm, mačiau iš savo komandos draugų, į tų didelę nervinį įtampą. Jeigu esi rungtynių favoritas, tai tu dvigubai daugiau, jauti tą nervinį spaudimą. Ir vatės, pirmas 4 minutės abi komandos neįmėtė nieko. Ir iš tikrųjų, po ilgosis gal biškį sutvarkėm su nervais ir jau ėjom iki galo. Tavo nuomonė, kur buvo tas esminis rungtynių lūžis? Paprasčiausiai trečiam kelykai išėjom ir atmetėm 8 taškus. Ir jau mes parodėm jiem, kad galim jisai žaisti, ir tada jau buvo kas, kurį paims, paprasčiausiai. Panevėžio Lietkabelis taurės turnyro finale, na, istorinis pasiekimas Panevėžio klubui. Kokios emocijos, kokie jausmai užplūdo po finalinės arenos? Labai gerai, aš pirmą kartą apskritai irgi pusfinalį žaidžiau. Fantastiška, ir atmosfera gera, ir net negaliu dabar pasakyti nieko, žinok. Ačiū tau. Dėkui. Taigi tokias Žygimanto Skučo mintis apie pusfinalio rungtynes. Panevėžio Lietkabelis įveikė Utenos Juventus komandą 75-70 ir pateko į turnyro finalą. O jau visai netrukus antrasis pusfinalis, Kauno Žalgiris prieš Prienų Birštino Vytautą. Likite su mumis.